Vakaro eiga, vestuvių vakaro akcentai. Reiškia, kad jūs priima dovanas, pavalgot, vestuvių vakaro akcentai eina. Tai tokie dalykai, kur siūlau nesilaikyti nei kažkokių tais tradicijų, nei kažkokių tais įpareigojimų. Tai yra jūsų šventė, jūs susirinkot švęsti, jūs ją daro dėl savęs, tai dėl jūsų dviejų ir jūs nepamirškito. Ir nereikia, kaip planuojat vakaro eigą, tarkim, jaunųjų šokis turi būti ne anksčiau tada, ne anksčiau vidurnakščio, arba pokštės metimas ne anksčiau vidurnakščio, visa kita, nu, o kam ta prasme? Tai jūs, jeigu daro, žiūrėkit, kaip jums gaunasi, kaip išdėlioti, jeigu vėlgi geras vedėjas gali atvykti spontaniškai, mato dabar svečiai pavalgę, reikia duoti laisvo laiko, reikia duoti jiems, kad ar ne kažką paveiktų, tada jau vėl juos reikia kviesti, surinkti tas rautą žmonių, tai jūs rinkite tas rautą, kažką organizuokit. Jau esat nusimatę tokius, turėkit atsargoje kelis variantus. Dabar apie jaunųjų šokį truputį pakomentuosiu, nes irgi labai žmonės nori paskutiniu metu tokių šokių kaip su šou elementais, visa kita, nes tai yra populiaru, madinga ir tiesiog smagu. Tai ir per YouTube labai gražu pasižiūrėti, kaip būna padaro, kažkas ten po to dalinasi Facebook'e. Tai viskas yra tikrai labai faina, tik tai savęs paklauskit, ar jūs tikrai rasit laiko, nes tai įspūdinga šokį paruošti irgi trunka nemažai, kaip sakant, repeticijų, tai tada turite įsivertinti, kad tikrai susitart su choreografu, kad galėsit sąžiningai lankyti, kad gal galėsit pasirūpinti ir kažkokią aprangą ir visą kitą. Vienas dalykas. Kitas dalykas, siūlau, nes irgi tai būna, kai paklausi, tai po to žmonės pakeičia visai nuomonę, nu, va dėl ko jūs norit, tarkim, kažkokį tai šoką savo. Ar jūs norit kažkam kažką parodyti, kažkokį tai šou, ar jūs norit savo to šoką. Jūs įsivaizduokit, kaip savo planuojat šokį, kad jūs šoksit dviese, ta prasme, kad nieks jūsų nematys, nu, bet dviese. Ir ko jūs norit? Jum turi būti jauku, jum turi būti smagu, šilta, mėla ir taip toliau. Tai aš galvoju, kad šitų klausimų savęs paklausius irgi turėtų paaiškėti. Toliau, plokštės metimas, keliaraščio metimas, pertraukų metu, tostai, jeigu turit kalbių giminaičių ar kažkokių tai draugų ir visa kita, tai aš manau, kad visada smagiau ir daug maloniau girdėti kažkokius jautrus, gražius pasakymus, negu svetimų atlikėjų ar kažkokių tai pasirodymus nepažįstamų savo šventėje. Tai jeigu turi tokių dalykų, jeigu turi tokių žmonių, tai siūlo juos išnaudoti. Vakaro eiga. Taip pat vakaro eiga, kaip aš jau minėjau, ir apie svečių sutikimą, jeigu biudžetas jūs riboja, tai darykite elementarius dalykus. Svečių knygą, kažkokius surprizus vienas kitam, mini priesaikas, nepriesaikas, gal kažkokių patys talentų turit šoką, dainuojat, nežinau, oreva kažkatais, tada istorija jūsų gali būti, artimųjų pasirodymai, vedėjas, didžiais. Nu, tokios esminės elementarios vestuvės, teisingai sudėliotos ir su teisingais tokiais momentais. Jeigu vakaro eigoje esat nusiteikę kažkokią šventę padaryti, kad šiek tiek plačiau, kaip sakant, turtingiau ir nustebint save ir kitus, tai čia aš dažniausiai ką rekomenduoju, tai foto būdelė, love story, jūsų filmas, mimai, magai, kojūkininkai, gyva muzika, svečių rinkimos ir vakaro metu ta muzika gali būti garsių atlikėjų, gali jūs kažką mylit pasirodymai, grupė, čia Raideris parašiau. Kai planuojat atlikėjo pasirodymą, kai planuojat grupę, visada grupė, jūs skambinat grupė ar ne, ar ten vedėjas, kažkas skambina, gaunat honorarą tos grupės. Nepamirškit, kad tai yra, nėra Lietuvoje tokios grupės, ne tik Lietuvoje, į kurios honorarą eitų ir įgarsinimas. Reiškia, kad jūs gavot honorarą, tai nėra visa grupės kaina. Jūs turit atskirai pasirūpinti ir įgarsinimu tai grupė. Kolonėlė, šviesos, visas kitas Raideris, mikrofonai. Tai arba kreipkitės į aparatūros aptarnavimo, techninio aptarnavimo firmą, o kitos grupės pačios jums pasakyt gali, kiek kainuoja papildomas raideris. Nesuklyskit šitoje vietoje, nes po to jums susimaišys, susipainios biudžetas. Grupės honoraras nėra tolygus, ta prasme, jos raideriui. Raideris eina atskirai. Ok, toliau eina barmenų šou, virtualios realybės atrakcijos, čia matė, tarp kitko viena tokia yra, šaržistai, desertų šou, naujas dalykas, tarkim, man irgi naujas dalykas ir visiškai naujas bus Lietuvoje, tai yra lėktuvo šou kulminacijai, kuomet, nu, fejerverkai, ugnies šou ir visa kita, tai man rodo jau 1000 milijonų kartų matyta ir matė, jūs esat, jeigu, nežinau, nedraugės, tai pusės ar kažko tais vestuvėse kolegų, nes tikrai dažniausiai tie dalykai kartojas, jeigu norit ką nors originalaus. Siūlau naktį LED šviečiančio lėktuvo šou,
kuris atskrenda, jisai būna akrobatinis lėktuvas, Lietuvos akrobatinio čempiono padarytas, sukonstruotas apie 1,5 metro ilgio ir jisai daro judesius, šokius pagal besikeičiančią muziką nuo operos iki roko. 12 valandos akcentas gali būti toks, arba šiaip akcentas. Jeigu, nežinau, matėt pas savo kažkokius tai pažįstamus magą, didžėjų, vedėją ir mimus, tai jums nereikia imti mago, didžėjo, vedėjo, mimų ir dar ten dar trijų dalykų. Pažiūrėkit pagal save, ko jūs norit, kas jums patiem, nepamirškit, kad vėl tai šventė jums. Toliau kitas dalykas, jeigu jūs, jums patinka kažkoks vedėjas, bet jisai buvo jau vestuvėse, kurioje jūs buvot ir jūs bijot, kad tie svečiai matys tą patį, nes irgi susiduriu, tai nepadarykit klaidos, neatsisakykit jo. Pagalvokit, kiek svečių bus metę, tik jūs ir tie, kieno buvo vestuvės, ar dar ten 3-4 svečiai, o pas jūs bus jų 50. Tai jeigu iš 50 svečių, 10 svečių yra matę tą vedėją, tai tikrai nėra problema. Ir kitas dalykas, nėra problema, jeigu net daugiau yra svečių matę vedėją, dėl to, kad nu, tai yra jūsų vestuvės, jisai vis tiek jos nebus, bet kokiu atveju jos nebus tokios pačios. Nedarykit kažko tik dėl to, kad dėl kitų žmonių, kad jau lyg bus matę, bus atėję visą kitą, darykit viską savo. Čia aš parodžiau, kaip atrodo kojūkininkai. Kaip gali atrodyti kojūkininkai, tai yra naujas vėjas, kojūkininkai drugeliai, jie yra ne iš Lietuvos, jie yra iš Latvijos, bet planuojant šventes, mes nekreipiam dėmesio į kažkokias tai sienas ir iš kur reikia, ten, iš ten viską vežamės. Ketvirtoji dalis vestuvių šventės kulminacija. Kulminacijos laikas. Dažnai žmonės būna pripratę, kad lygtais kulminacija turėtų būti 12 valanda ir jau kitaip negali būti. Kulminacija ir 12 valanda yra neatskirimi kažkokie dalykai. Tai irgi manau, kad nereikia laikytis kažkokių savo nusibriežtų savo ribų ar kažkokių tai standartų, visiškai ne. Žiūrėkit, kaip jūs vakarą užpildot, derinkite su vedėju, ką jūs turit, ko neturit, ką trūksta, ar reikia nuobodžiauti ar nereikia nuobodžiauti, kad nereiktų laukti tos kulminacijos. Tai darykite tada, kada patogu. Šventės tai yra ne 12 valanda, iš viso siūlų vadinti ne 12 valanda, bet renginio jūsų šventės kulminacija. Tai nereikia ryštis. Gali būti 10 valanda, gali būti 11 valanda ar pusė 12. Tai neturėtų, manau, įtakoti. Ir išsirinkite, kaip jūs norite tai akcentuoti. Ar tai bus jūsų tortas pjovimas, ar tai bus desertų šau. Desertų šau šiaip labai populiarus, labai smagu, labai naujoviška, spalvinga, visa kita. Tik tai tas momentas, kaip ir dinksta tas pjovimas toksai. Tai aš galvoju, jeigu jūs turite desertų šau, mes bent jau darom vis tiek, paimam kažkokį tai torčiuką tokį, kad būtų jaunųjų tas pjovimas, nuotraukas gautusi ir kad būtų vis tiek tas įvyktų visas reikalas, nu, nes graži tradicija. Ugnies šau, dangaus žibintai. Ugnies šau visada smagu, pasitikrinkite erdvę, kur darot, nepadarykit klaidos, kad jeigu darot gamtoj sodybą ir visa kita, tai tikrai gali būti nemalonumų po to, pasiklauskite, ar jie leidžia, nes daug kur neleidžia. Dangaus žibintai irgi ar verta. Supranta, dangaus žibintai vis tiek veikia su ugnimi, tai labai būna, nu praktiškai nežinau, ar taip nėra, yra laiko, yra kažkokios vestuvės, kad nebūtų buvę bent jau iš mano matymo, kad nebūtų kažkur kažkas įstrigę, kad kažkur tais nenuskridę, žinot, va, tas, ir nu, jūs kaip ir jūsų kulminacija, o jūs neturite, jeigu organizatorius organizuojatės patys ir matot, kad jau paleido džibintus ir vienas medį įstrigo ir degantis, nu tai nelabai linksma, tada toks gaunasi stresas irgi lygoje vietoje. Fejerverkus, jeigu norit organizuoti, irgi atkreipkit dėmesį į vietą, kurioje darote fejerverkus ir į tai, kokie fejerverkai bus ir į jų trukmę, nes užsisako įspūdingo šau, bet jisai trunka 2 minutės ir labai labai taip kažkaip nesusižaidžia. Arba liktais norit fejerverkų, bet irgi ta vieta kaip ir su dangaus žibintais, nu nelabai pritaikyta, nelabai gera. Aš siūlau keisti tokius dalykus LED šviečiančiais helio balionais. Tai yra irgi labai optimalus variantas, jie nedega, jie kyla į viršų ir jie naktį šviečia. Jūs galite iš jų padaryti didelės kompozicijas. Čia parova, tokie balionai. Jeigu įsisakinėsit, jie yra spalvoti ir balti, tai siūlau įsisakinėti baltus, jie naktį labiau šviečia. Tai jie jums tikrai niekur neužklius, nesukels jokio pavojus ir jūs galite padaryti svečiam po vieną, po du, po tris, o savo pasidaryti puokštę iš 50 ir tikrai spūdingos nuotraukos gausis ir nekainuos daug, valiono kaina gal apie 1,5–2 eurus. Tai tikrai šitas dalykas apsimoka. Ir pabaigai, tai vat nepamiršti, kaip jūs planuojate vestuves, tai apie tas klaidas esminės apkalbėjau, bet sakau, man atrodo, kad viena tikrai didelė klaida yra ta, kad neįsitraukit labai kažkokius galvos skausmus,
neieškokit labai daug kažkokių tais priekabių, nežiūrėkit vakaro eigo, jeigu kažkas nesigauna, nekreipkit dėmesio, čia yra jūsų šventė, jau nesigadinkit nuotaikos, viskas. Nebus kažkas tobulai arba nebus pagal planelį, pas jūs netiesioginis seteris. Vėluoja 10 minučių, vėluoja 10 minučių, kažkas neatvyko, nu ką padarysite, ta prasme, viską pamirškit, mėgaukitės švente. Taip pat vestuvės ne varžybos, nekonkuruokit su kitais, tarkitės dviese. Įsivaizduokit, kaip vestuvės organizuojat, kad jūs būsite dviese, kad nieks to nebus matę ir nieks nepamatys, kaip jūs norėtumėt, kad jos būtų. Taip ir darykit. Nepildykit, nu, aš nežinau, aš gal kad jaunas, bet aš taip galvoju, nepildykit lūkesčių savo ir norų, ką tėvai sako, kaip giminė sako, tetos, kaip pas juos buvo visa kita. Jų vestuvės jau buvo tikriausia ir jie taip kaip norėjo atšventi, ar ne? O jeigu nenorės, atšvęs, nežinau, auksinės ar kažkokias pasidarys per naują. Čia yra jūsų vestuvės ir jūs švenčiat taip, kaip jūs norite ir taip, kaip jūs planuojat. Ir vestuvės yra, pasidarykit ir labai linkiu jums, kad vestuvės taptų didžiausia jūsų ir svarbiausia gyvenimo švente, o ne galvos skausmu ir nestresu.